Šitiek žiūrovų būna valstybinėme Spartako stadione, kai žaidžia mūsų futbolo meistrai. Tik prisiekė mėgėjai nepraranda vilties, nors antrojo rato rungtynėse spartakiečiai jau sugebėjo pralaimėti šitokiais rezultatais. Šiandien Spartako varžovai – Leningrado technologijos instituto komanda – balti marškinėliai. Lenteliai jie užima vieną paskutinių vietų, bet įvartį pasiekė pirmieji. Kamuolys pas Procą. Gal kas išeis? Vėl prarado kamuolį. Atakuoja svečiai. Jeigu ne vartininkas, būtų liūdni popieriai. Kazlauskas atsitraukęs nuo vartų perduoda kamuolį Vasiliauskui. Smūgio reikia, smūgio į vartus. Sena liga delsti baudos aikštelėje. Smūgis! Berniukam už vartų. Ir vėl spartakiečiai bando atakuoti ir vėl praranda kamuolį. Bet ko jaudinasi svečių treneris? Spartakiečiai, kai nori, gali ir įvartį mušti ir silpnas komandas nugalėti. Ir tikriausiai spartakiečiai laimėtų kur kas dažniau, jeigu nebūtų priešų vartininkų. O patys vartai būtų žymiai aukštesni. Ar ne tiesa, Vytautai Saunori?